Sveiki, brangūs žiūrovai klausytojai, sveikiname su jumis aš Laurynas ir pastorius Deividas. Labą dieną. Taigi, tyrinėjame Bibliją ir šiandienos tema – tikėjimas nepaisant visų sunkumų. Įsimintina eilutė, psalmių 119:11 sako, branginu širdyje tavo žodį, kad tau nenusidėčiau. Deividai, taigi, kaip apie ką mes šiandien kalbėsim? Kuom susijęs tikėjimas, nepaisant visų sunkumų, nors atrodo, kad kai kuo didesnis sunkumai, tuo didesnis ir tikėjimas. Nes tik to ir gali remtis. Kadangi dabar mes tyrinėjame didžiąją kovą, apžvelgėme ją iš visų pusių ir taip pat klausytam priminsim, kad tyrinėdami kiekvieną temą mes vis prisimename, kad didžioji kova tęsiasi, dar nesibaigė. Ir tema, kurią mes šiandieną paliesime, tikėjimas, nepaisant visų sunkumų, yra labai svarbi tema, kalbant didžiosios kovos kontekste, nes Šėtonas vis dar gyvas ir jo siekis nepasikeitė, siekis sužlugdyti Dievo bažnyčią, pakenkti Dievo vaikams ir todėl tikintiesiems labai svarbu išlaikyti tikėjimą. Ir šiandieną mes kalbėsim apie tai, kas būtent padeda išlaikyti tikėjimą, į ką mes galime remtis šitoje žemėje, šitame pasaulyje, kas yra tvirtas, nesikeičiantis, amžinas dalykas. Apie tai ir aptarsime. Užbėgant mūsų pokalbį, už akių, kaip sakant, tai sunkumai stiprina tikėjimą ar silpnina tikėjimą? O čia priklauso turbūt nuo žmogaus santykio su Dievu, nes vieniems sunkumai palaužia tikėjimą, o kitiems užgrūdina. Tai patys sunkumai yra kaip išbandymas. Sunkumas jisai nenulemia, bet priklauso, į kurią pusę tuo metu žmogus yra pasisukęs. Jeigu tuo metu, kai užeina sunkumai, žmogus atsigręžęs yra į Dievą ir turi stiprų ryšį su juo, tai tuomet sunkumai tampa jam galimybę augti dvasiškai, brandinti savo tikėjimą, bet jeigu jis tuo metu yra nusigręžęs nuo Dievo, atsigręžęs į pasaulį, ieško lengvesnio gyvenimo, tuomet sunkumai jį tik paspartina. Tai greičiau, sakyčiau, lemia ne patys sunkumai, o žmogaus užėjus sunkumų metui, koks yra jo santykis su Dievu pačiu. Klausimas iš karto būtų, tai remtis tikėjimą, remtis šventuoju raštu. Šventasis raštas mūsų šiandienai įtaka ir reikšmė mums. Na tai turbūt vienintelis šaltinis, iš kurio mes galime pažinti, koks iš tikrųjų yra Dievas. Ir taip pat semtis tikėjimo iš jo, tvirtint savo tikėjimą, nes Biblija tai yra, kaip mes sakom, visa, kas yra Biblijoje, yra tiesa. Nors ne visa tiesa yra Biblijoje, bet visa tai, ką mes randame, yra atėję iš Dievo Biblijoje, yra Dievo perduota ir tai yra tiesa, kuri mums padeda pamatyti tą tikrovę, realybę šitoj žemėje. Ir turbūt galima būtų, kaip tu jau skaitėjai iš 119 psalmės, čia pradžioje vieną eilutę iš pačios ilgiausios Dovido psalmės. Norėčiau perskaityti aš dar keletą eilučių prie tos tavo eilutės, prisiminant ją, kuri sako, branginu širdyje tavo žodį, kad tau nenusidėčiau. Tai šitas tekstas parodo, kad Dovidas suprato Dievo žodžio svarbą savo gyvenime ir jisai priminė, kad Dievo žodis padeda jam išlikti nenusidėjus. 103 eilutė jisai sako taip, tos pačios 119 psalmės, 103 eilutė, kokie malonūs tavo žodžiai mano gomuriui, saldesni už medų mano burnai. Tai galim prisiminti, kai laižome medų, ar vieną, ar prie arbatos, kaip gera burnoj, tai Dovydas prisiminęs šitą malonumą, jis jį sulygina su Dievo žodžiu. Ir sako, koks malonus tavo kokie malonus tavo žodžiai mano gomuriui.
105 eilutė. Tavo žodis, žibintas mano žingsniams ir šviesa mano takui. Kada žmogus turi Dievo žodį, Dovydas sako, jis turi šviesą savo gyvenime, jis neklaidžia tamsoje, jis gali orientuotis tarptų įvykių, kurie vyksta, jis gali, kaip Dievo žodis tarsi kompasas, nušviečia kelią, žmogus žino, kur eiti, jis nesiblaško, jisai turi tikslą, jisai turi prasmę savo gyvenime, jis žino, dėl ko jis čia atsirado ir gali per gyvenimą eiti pirmyn. Taip pat 147 eilutėje Dovydas sako taip, kas susijęs su Dievo žodžiu. Prieš aušrą keliuosi šauktis pagalbos, sudedu viltis į tavo žodį arba į tavo pažadą. Tai yra, sako, dienai dar neišaušus, pirmas dalykas, ką aš noriu padaryti, bent jau Dovydas taip kažkurio gyvenimo momentu buvo susidėlioję savo darbotvarkę, kad pirmoji vietoje Dievo žodis, pabudus pirmoji vietoje yra Dievo žodis. Ir tai, kas jam suteikdavo jėgų visai dienai, suteikdavo išminties, ir tai labai geri mums patarimai. Ir dar viena eilutė 162, jisai sako, mėgaujosi tavo žodžiu, kaip žmogus paėmęs didelį grobį. Tai jisai sako, kad tavo žodis Dieve atneša džiaugsmą mano gyvenime, tai yra didžiausias laimikis, kurį gali turėti žmogus. Ir iš viso to mes matome, kad iš tikrųjų Dievo žodis tai yra tai, kas gali atnešti žmogui viltį į gyvenimą, stiprybės, dvasinės stiprybės, duoti aiškumą, aišku mąstymą, supratimą dalykų, padėti kovoti su sunkumais, įgyti stipresnį tikėjimą, kuris leistų labiau pasitikėti pačiu Dievu, jo pažadais, ir taip pat suprasti, kasgi iš tikrųjų atsitiko šitoj žemėje, kas mūsų laukia ir koks yra Dievo planas ateičiai. Tai taip, jeigu ir trumpai ir bendrai apžvelgus, tai pasakyčiau, kad Dievo žodis yra labai svarbus mūsų gyvenimui. Ir tau žmogus pasakytų, Deividai, nereikia absoliutinti, ten yra iš tiesų daug išminties ir aš remiuosi raštu, bet nereikia suabsoliutinti, kad tai visiškai vienintelis, kaip sakyti, pats teisingiausias ir vienintelis raštas pasaulyje. Ką tu į tokį klausimą atsakytum žmogui? Na, yra ir vedos, ane, yra visokie kitokie žmonių išminties. Jeigu kalbame apskritai apie bet kokius dalykus, tai aišku, Biblija nėra vienintelis šaltinis, kuris mums atskleidžia, kas yra tiesa, yra tokie dalykai. Mes turim ir mokslo, biologiją, zoologiją ir taip toliau, kuris tyrinėja ir atranda daug dalykų, patvirtina ir tai, ko nėra Biblijoje, bet jeigu mes kalbam dvasinės sferos atžvilgių, dvasiniai plotmėjai, ir jeigu tu gretini šalia kitus šventrašius, tai vis dėlto aš drąsiai galėčiau teikti, kad nežiūrint, kad yra daug įvairiausių šventrašių, bet Biblija, šventasis raštas, būtent pradėtas judėjų tautoje rašyti, užbaigtas krikščioniškai bažnyčiai, yra tas vienintelis tikrasis tiesos šaltinis. Ir kodėl aš taip drąsiai teigiu? Todėl, kad Dievas davė pakankamai įrodymų. Tai, kas žemės istorija vyko, vyksta ir vyks, yra prašyta šventojo rašto pranašystėse, kurios daugelis jau įsipildė, o kas neįsipildė, nesuteikė pagrindo abejot, kad įsipildys, nes labai daug jau įsipildė. Tai Dievas mums duoda mūsų protui kaip ir užsikabinti tokį kabliuką, parodo, kad iš tikrųjų Dievas žino, kas vyks ir jis yra tas tvirtas šaltinis tiesos, kuris atskleidžia žmogui, parodo, kad žmogus gali pasitikėti jo. Nes Dievas neprašo aklo tikėjimo, aklo pasitikėjimo, jis duoda mums pakankamai įrodymų tiek žmonijos istorijoje, tiek pačioj kūrybai, apie kurią rašoma, kaip sukurta ir kas buvo ir daugelis mokslininkų, tie, kurie tyrinėja tam tikras sferas ir pasitelkia Dievo žodį, tai jie palengvina savo atradimų kelią. Senėmis klausimas tau būtų, ar saugu apskritai skelbti Dievo žodį? Man vieną kartą
Nužiūrėjau ten tokį pokalbį ir sako vienas, gal jau minėjo per pamokėlę, sako, koksai, sako, yra 3000 dievų, sako, kuris iš jų yra tikras. Ir pastorius jam sako, tas, kuriuo tu nekenti. Aš sako, kodėl tas, kuriuo nekenčiu? Todėl, kad tu sako, esi blogis. Ir tu esi linkęs į nuodėmę ir sako, pagalvok, iš visų kitų tau visiems abejingas, bet sako, yra vienas dievas, kuriam tu esi nesi abejingas. Ten labai įdomi diskusija buvo, bet iš tiesų nepalieka dievas abejingų. Ir nieks nepyksta, kai ten kažkas kalba apie rytų religijas, bet Jėzus daugeliui sukelia pyktį, nors visai nepelnytai. Ir klausimas, kodėl ar ne? Būtent, kodėl? Kodėl Jėzus tau kelia pyktį? Jėzus, kuris palenktos nendrės nenulaužtų. Kodėl tu taip iš karto žmogus užsiplėskė, žinai? Na, ta prasme, o čia toksai savęs patyrinėjimas, žinai, žmogui turėtų būti kiekvienam. Šiaip tai geras klausimas, nes iš tikrųjų, kai žiūrime į pasaulinės religijas, ar tai būtų hinduizmas, ar islamas, ar kitos religijos, sakykime, na, visos religijos pripažįsta, kad yra dievas. Ir daugelis netapatina, kad krikščionių dievas yra tas pats dievas, kuris yra Jėzus Kristus, tai yra tas pats Krišna, ar islame, Allahas, tai tas pats Jehova dievas. Tarsi ir skirtumo nebūtų. Bet įdomus dalykas, kad nei viena religija nekalba apie dievo sūnų apart krikščionybės. Krikščionybė yra, ir ne krikščionybė sukūrė šitą teoriją, kad Dievas turi sūnų, bet pats Jėzus Kristus atėjęs, jisai pasakė, kad Dievas yra mano tėvas, aš esu jo mylimas sūnus, per kurį jis vykdo savo valią ir atperka žmoniją. Ir ką mes matome, kodėl žmonė dažnai žmonės pykstant arba pyksta, nenori priimti Jėzaus, jį atmeta dėl to, kad didžioji kova iš tikrųjų, kuri prasidėjo danguje, ką mes jau šio ketvirčio pradžioje ir kalbėjome, kad didžioji kova neprasidėjo dėl pačio Dievo, ar jis yra ar nėra, bet prasidėjo dėl to, kad Dievas savo sūnui pavedė valdyti visatą, tarėsi su savo sūnumi ir angelas buvęs vyriausias, jis norėjo turėti tą padėtį, užimti tą poziciją, kurią turėjo Dievo sūnus. Ir kova iš tikrųjų, kuri prasidėjo, tai yra prieš Dievo sūnų. Prieš patį Jėzų, kuris įsikūnė šitoj žemėje, atėjo parodyti Dievo charakterį ir visa šėtono įniršio jėga yra būtent nukreipta prieš Dievo sūnų. Tai šėtonas neneigia, kad Dievas yra, bet jisai negali susitaikyti su tą mintim, kad Dievo sūnus yra lygus Dievui ir jisai turės tas pačias privilegijas, tą pačią šlovę kaip tėvas. Ir todėl šėtonas daugeliu žmonių įperša mintį, kad Jėzus tai yra mitas, jo negalima pasitikėti, tai yra nereali asmenybė, arba jeigu ir buvo, tai arba tik pranašas, arba tik tai mokytojas, bet jokių būdų ne Dievo sūnus. Tai grįžtant prie klausimo, vis dėlto, ar saugu yra kalbėti apie Dievo žodį? Šiandieną mūsų krašte turbūt galim pasakyti, kad saugu yra. Mes galim tiek mūsų, tiek ten, kur tu gyveni. Ir daugelį Europos šalių ir pasaulį, aišku, ne visam pasaulį, bet didžioji daly šiandieną mes galim laisvai atsikėlę skaityti Bibliją. Turim daugybę vertimų, mes galim pasirinktą dieną vykti į pamaldas, niekas už mūsų už tai nepersekioja. Ir niekas nebaudžia mirties bausme už tai, kad mes skaitome Dievo žodį ar platinom jį, arba darom įrašus, skelbėm internete. Bet ne visada tai buvo. Buvo laikmetis, kai vadinami tamsieji viduramžiai. Ir aš galvau, kodėl tamsieji, aišku, galbūt kai kas turi savo versiją. Bet kai aš jau minėjau, Dovydas kalbėdamas kad apie tai, kad Dievo žodis jam yra žibintas jo žingsniams ir šviesa jo takui, aš pagalvau, tamsie viduramžiai jie dėl to tamsus yra, kad to laikmečiu buvo paslėptas Dievo žodis nuo žmonių. Niekas negalėjo turėti jo, niekas negalėjo skaityti, niekas negalėjo platinti, nes už tai buvo skiriama mirties bausmė, buvo persekiojama, naikinama, pats Dievo žodis deginamas.
Ir kas baisiausia, tai kad, sakykime, krikščionybė susidūrė su pasipriešinimu, tai nieko naujo. Mes kalbam didžiosios kovos kontekste, kad tie, kurie nori sekti Jėzumi, kurie nori būti jo mokiniais, ir mes matom per visą istoriją, Dievo žmonės dažnai būdavo persikėjami, naikinami. Bet čia liūdniausias faktas yra, kalbant apie tamsiosius viduramžius, yra tai, kad pati bažnyčia, Dievo bažnyčia, tie patys vadinami broliai, seserys, krikščionys, persikėjo kitus krikščionis, kurie norėjo likti ištikimi Dievui, kurie norėjo suprasti Dievo žodį, norėjo jį skaityti, norėjo platinti, dalinti su kitais. Už tai jie buvo baudžiami mirties bausme. Tai neaišku, koks ateityje bus laikas, ar mes galėsim visą laiką taip laisvai skaityti Dievo žodį kaip šiandien, aš nežinau. Ar Šėtonas nesugalvos naujos taktikos, kad uždrausti dėl kažkokių tai priežasčių vėl skaityti Dievo žodį, galbūt tai bus dėl to, kad diskriminuojama kažkokia grupė žmonių, dėl tos pačios galbūt vienos lyties santokos, nes Dievo žodis sako, kad tai yra nusikaltimas, nuodėmė, ir tie, kurie skelbia, galbūt ateis laikas, kai arba norės perrašyti Bibliją, arba ją iš vis uždrausti. Ir dėl kitų žmogaus norų, nuodėmingų norų, kurie prieštrauja Dievo valiai. Nes Dievo žodis visą laiką eina prieš žmogiškus, kūniškus troškimus, kovoja su jais. Tai klausimas vis tiek, ar mes turėtumėm skelbti ir aiškinti Bibliją ir kokiais principais remiant mes turėtumėm tai daryti. Na, pirmiausia, ar turėtumėm kiekvienas asmeniškai apie tai skelbti? O čia šitą tau kiekvienas klausimą užduotų, ko gero. Na, skelbti galbūt skamba toksai daugiau kaip tarsi paskaita kažkokia, kažkokia prezentacija, tai galbūt ne kiekvienas ir gali išeiti į priekį ir kiekvienas tikintysis stovėti priekyje žmonių, didelės grupės, bet tikrai kiekvienas gali dalintis to, ko jis tiki. Dalintis tais Dievo pažadais, kuriuos jis randa Dievo žodyje, ir perduoti tą žinią, kurią jis randa. Tai dalintis, liūdyti, tai kiekvienas, nenorėčiau sakyti, turėtų, nes, matai, man nepatinka tas žodis, kai kalbam apie krikščionybę ir ar turėtume skelbti Dievo žodį. Jo, jis iš tiesų toks labai, labai toks darbingas. Pakeiski, prašau, pakeiski kitą žodį. Kuri Biblija mus įgalina? Kuri Dievo žodis mus įgalina? Gyventi? Aš sakyčiau, gimsta žmogaus širdie troškimas dalintis, ne tai, kad reikia, ne kad turi, bet jis nori tai daryti. O kodėl jis nori? Todėl, kad, na, tai galima pasakyti taip, jis Dievo žodį atrado išgelbėjimo žinę, jis atrado viltį, tai yra tas pats, kai, ne tas pats, neteisingai pasakiau, tai yra daugiau negu laimėti loterijoje milijoną eurų ar dolerių. Čia tu atradęs Dievo žodį, tu laimi amžiną gyvenimą, tai čia negali būti sulyginama su jokia žemiško laimėjimo loterija. Bet jeigu žmonės laimėja loterijoje 1000 ar 10 tūkstančių ar 100 tūkstančių, jie dalinasi su draugais visais, džiaugiasi savo pasiekimais, tai žmogus Dievo žodį atradęs, jisai negali nutylėti taip pat. Ir mes kalbam čia ne šiaip kažkokį tai materialų dalyką, amžinas gyvenimas, bet pirmiausia, ką žmogus per Dievo žodį atranda, tai kad kūrėjas, kuris sukūrė žmogų, yra mylintis kūrėjas. Ir jis myli kiekvieną savo sukurtą kūrinį. Tai žmogus Dievo žodį gali atrasti meilę, kurios ir taip stinga štai žemėj. Čia gerai paminėjai, žinai, neskelbti, o dalintis yra labai didelis skirtumas. Kas gali skelbti, tegu skelbia, o minimum dalinimas, tai jeigu tau džiaugsmas, tu automatiškai pasidalini tom. Taip, labai gerą žodį parinkai, dalintis. Ką parinkai? Dalinuosi, pasidalinu su kitais. Liuks. Tu jį vardinai ir labai teisingai buvo. Gerai, bet dalinantis dabar raštu, tai rašto žinia, ar turėtų būti kažkokie tai principai?
Na taip, mes visų pirma, tai norėčiau pacituoti, kalbant apie principus, tokį galbūt esminį principą, tie, kurie nori dalintis Dievo žodžiu arba skelbti jį. Tai perskaityti tai, ką apaštalas Paulius sakė antrame laiške korintiečiams, ketvirtame skyriuje, nuo pirmos iki šeštos eilutės. Perskaitysiu šitą ištrauką iš jo laiško. Ir jis sako, štai kodėl iš Dievo gailestingumo turėdami šią tarnystę nenuleidžiame rankų. Ir jis čia kalba būtent apie Dievo žodžio dalinimosi tarnystę, skelbimo tarnystę. Ir sako, mes susilaikome nuo slaptų gėdingų darbų, nesileidžiame į gudravimus ir neklastojame Dievo žodžio, bet atvirų tiesos skelbimų prisistatome kiekvieno žmogaus sąžiniai Dievo akivaizdoje. Taigi pirmas principas, ką sako, kad tie, kurie dalinasi, jie negali manipuliuoti Dievo žodžio, jie negali klastoti Dievo žodžio, apsimetinėti kažko, ko nėra, arba net nereikia, netinkamas būdas yra prirašyti tariamus pranašumus kažkokius. Tai kitaip tariant, jis sako, kada tu dalinies Dievo žodžiu, kada tu skelbi tiesą, tai turi prisistatyti kiekvieno žmogaus sąžinį Dievo akivaizdoje. Reiškiasi taip, kad kada tu kalbi, tu turėtum jaustis visiškai ramus, tavo sąžinė turi būti rami Dievo akivaizdoje, nes Dievas sako, girdi kiekvieną žodį, kuriuo tu daliniesi su kitu. Ir jeigu tu kažką tai iškraipysi, tau teks pačiam atsakyti prieš Dievą, kodėl tu iškraipėjai Dievo žodį. Tai pirmas principas, kalbant, kad Dievo žodis negali būti tie, kurie dalinasi, jie neturi siekti nei jo pagražinti, nei pagerinti, nei nuslėpti kažką, o perduoti taip, kaip yra. Tai toks pirmas, sakyčiau, principas, esminis, svarbus. Kitas dalykas, galbūt atkreipčiau dėmesį į tai, kad Bibliją paaiškinti tinkamai ir ją suprasti tinkamai gali mums tik tai Dievas, o tiksliau šventoji dvasia. Ir Jėzus įdomiai yra pasakęs apie tai. Norėčiau irgi perskaityti, pacituot iš Jono Evangelijos Jėzaus žodžius, kurie užrašyti Evangelijoje pagal Joną 14 skyriui, 25 ir 26 eilutės. Jėzus sako, aš jums tai pasakiau, būdamas pas jūs, o globėja šventoji dvasia, kurį mano vardu tėvas atsiūs, jis išmokys jūs visko ir viską primins, ką esu jums pasakęs. Jėzus sako, kad aš dar daug dalykų turėčiau išmokyti, bet dabar laiko per mažai, aš negaliu pasilikti su jumis ir matau, kad jūs ne viską suprantat, bet atei šventoji dvasia, sako, jūs neliksit viena, mano tėvas atsiūs. Ir šventoji dvasia išmokys jūs visko ir viską primins, ką esu jums sakęs. Taip pat 16 skyriui nuo 13 ir 15 eilutės skaitome toliau, ką Jėzus sako apie šitą dvasę. Ir jis ją įvardina dabar tiesos dvasia, sako, kai ateis toji tiesos dvasia, ji ves jūs į tiesos pilnatvę. Ji nekalbės į savęs, bet skelbs, ką bus išgirdusi ir praneš, kas turi vykti. Ji pašlovins mane, nes jums iš to, kas mano ir jums tai paskelbs. Visa, ką tėvas turi, yra mano, todėl aš pasakiau, kad jums iš to, kas mano ir jums tai paskelbs. Čia truputį norėčiau staptelt prie tos minties, kai Jėzus sako, kai ateis toji tiesos dvasia, ji ves jūs į tiesos pilnatvę. Jeigu įsiklausome, ką čia Jėzus pasako, kad Dievo žodį yra atskleista tiesa, bet kadangi tiesa, kaip jisai sako, ateina iš Dievo, ateina per dvasę, tai kadangi Dievas yra begalinis, tai ir tiesa yra begalinė. Žmogaus protas negali apriepti suprasti visos tiesos. Ir todėl Jėzus sako, dvasia atėjus vesius į tiesos pilnatvę. Ir tai nereiškia, kad vienas žmogus supras visą tiesą, bet mes matome, kad per amžius
Dievo žodis tampa vis labiau suprantamas, bėgant metams, įsipildant pranašystėms, matant tam tikrus istorinius įvykius. Pažinimas Dievo, supratimas jo valios, jis vis didėja, jis vis labiau atsiskleidžia. Ir tai įsipildo, ką Jėzus sakė, kad šventoji dvasia veda mus vis į didesnę tiesos pilnatvę. Bet kai tu sakai principas, svarbu dar suprasti, kalbant apie šį tekstą, kad kai šventoji dvasia, vadinama tiesos dvasia, veda mus į tiesos pilnatvę, kadangi tiesa ateina iš Dievo ir Dievas neturi savyje prieštaravimų, tai ir tiesa, kuri ateina iš Dievo, neturi savyje prieštaravimų. Tai yra labai svarbus principas. Negali būti taip, kad viena tiesa, kažkokia mes supratom tiesą iš Dievo žodžio, bet ta tiesa prieštarauja kitai tiesai. Reiškiasi, kažkur tai yra spraga. Kažkuri tiesa vadinama, tiesa nėra tiesa iš tikrųjų iš Dievo. Tai yra už žmogaus primesta. Nes visa, ką Dievas atskleidžia, yra nuoseklu, yra, na, trumpai tariant, neprieštarauja niekas savo. Ir kitas dalykas, kas svarbu, kad kalbant apie tiesą, vedant mūsų į tiesą, Dievo dvasiai, kadangi Dievas nesikeičia, jisai yra toks pats vakar, šiandien ir rytoj, reiškia ir tiesa, kurią mums atskleidžia Dievas, taip pat nesikeičia. Tiesa nesikeičia laiko, vietos ir aplinkybių atžvilgių, ji yra amžina. Tai štai čia keletas principų labai svarbių suprasti, kad dvasiai atskleidus tiesą negali tai būti, kad šiandien kažkuris krikščionis sakytų, va man štai Dievo dvasia atskleidė tiesą, bet ta tiesa prieštrauja Dievo žodžiui. Jeigu jau ta tiesa prieštrauja Dievo žodžiui, akivaizdu, kad tai yra ne iš Dievo. Nes ką jūs sako, ji pašlovins mane, nes ims iš to, kas mano ir jums tai paskelbs. Tai reiškia, kai dvasia atskleidžia kažko mums apie Dievą, tai turi sutapti su to, ką Jėzus kalbėjo su Evangelijom. O Jėzus kalbėjo, kaip jisai sakė, aš atėjau išpildyti įstatymų ir pranašų. Jėzaus mokymas taip pat neprieštaravo tam, kas buvo Senajame testamente. Jėzus atėjo išpildyti, ne panaikinti, bet įgyvendinti tai, kas buvo pasakyta. Tai Jėzaus kelbiama žinia neprieštaravo tam, kas buvo Senajame testamente parašyta. O Senajame testamente pranašai neprieštaravo įstatymui, kuris buvo duotas per Mozę. Reiškia, ką mes matom, kad Dievas skelbdama šitą žinę, jis, kaip minėjau, tas principas, jis neprieštaravo pats savo. Todėl mūsų doktrinos, kurias mes formuluojame, tyrinėdami Dievo žodį, negali doktrinos prieštarauti taip pat viena kitai. Tai galbūt tiek būtų apie tos principus, tyrinėdami Dievo žodį. Aišku, čia platesnė tema, galima imti hermeneutiką, pačią interpretacijo mokslą, bet manau, šiam kartui pakaks tų pagrindinių principų tokių. Jo, va čia, kai minėjai, labai labai kyla klausimas, o kas yra tiesa? Ir tiesa neišsiemama, tiesa. Nu, tiesa tai nemelas. Kas daugiau yra tiesa? Na, Jėzus pasakė, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Tiesa, biblinė tiesa yra sujungta su asmeniu. O ką mes matom asmenyje? Jėzus, kaip sakyti, įgyvendino Dievo žodį ir jis atskleidė meilę. Tai tikroji tiesa, jinai visuomet bus lydima meilės pasiaukojimo. Tiesa tai yra, na galima taip pasakyti, tiesa tai žinios plus meilė. Tiesa nėra vien tik tai teorija kažkokia. Tiesa, jinai turi vesti į santykius su Dievu. Tikroji tiesa mus artina prie Dievo. Ir jeigu tiesa, kurią mes turime, neartina prie Dievo, tai tada čia nėra tiesa. Vis tiek man dar neaiškiau pasakėjai. Jeigu tiesa neartina prie Dievo, tai nėra tiesa. Tai kas yra tiesa? Na, jeigu... Matytumas tai žmogus ir sakytų, kas yra tiesa, Deividai? Na, tai kaip Pilotas paklausė Jėzaus, ar ne? Kada prieš nukryžiavimą Jėzus pasakė, aš atėjau žemę tam, kad parodyti žmonėms tiesą, atskleisti.
Ir pilotas klausė, o kas yra tiesa? Ir ką Jėzus atsakė? Na, Jėzus ir Aš buvo esu. pasakė, tiesa stovė prieš Aš patį esu. pilotą, bet pilotas nematė tiesos. Tiesa yra tokia, kad Dievas sukūrė šitą pasaulį, žmogus patikėjo Šėtono melu, patikėjo Šėtono žodžiu, o ne Dievo žodžiu, ir jis buvo apgautas. Ir Jėzus sako, aš atėjau žemę paliudyti tiesą, kad Dievo žodis yra tikroji tiesa, pats Dievas yra tiesa. Ir mes galime matyti dabar, kaip tu pradžioje klausi, kuo svarbus Dievo žodis. Dievo žodis svarbus to, kad tai yra tiesa, kuri padeda mums suprasti šio gyvenimo tikrovę, realybę. Ir tuo pačiu toje tiesoje įtrauktas ir išgelbėjimo planas. Taip, kad žmogus turi būti žmogus tikrą gyvenimą patirs, tikrą gyvenimo džiaugsmą tik tuo met, kai sugrįž pas Dievą. Visa kita bus tariamai gyvenimas, tariamai linksmas, gražus gyvenimas, bet netikras. Ir galų gale netgi ir tas pats susibaigė labai greitai. Kokią vietą rašte užima išgelbėjimo planas? Na tai turbūt pagrindinė viso švento rašto tema, kad žmogus puolė ir kad į jį reikia išgelbėti ir kad žmogus pats negali išsigelbėti. Tai ir buvo reformacijos žinia, ką atrado žmonės, kurie po daugelio amžių atrado Dievo žodį. Įdomus tas laikmetis buvo iš tikrųjų, kai daug metų, daug amžių Dievo žodis buvo paslėptas nuo žmonių. Ir atėjus tam tikram metui, Dievas padėjo vėl atrasti paties Dievo žodį. Ir vėl žemė tarsi nušvito šviesa. Žmonės galėjo geriau pažinti patį Dievą, suprasti ir suprasti tai, kad nėra nieko, nėra jokio dalyko štai žemėje, ką žmogus galėtų padaryti, kad būtų išgelbėtas. Kaip apaštalas Paulius sako laiške romiečiams, paskaitykime čia iš trečios skyriaus keletą eilučių. Romiečiams trečias skyrius paskaitysiu nuo 21 eilutės iki 26. Dar ir 20 noriu perskaityti. Sako, įstatymo darbais jo akivaizdoje nebus nuteisintas ne vienas žmogus, nes per įstatymą tik pažįstame nuodėmę. Bet dabar be įstatymo pasireiškia Dievo teisumas paliūdytas įstatymu ir pranašų. Tai Dievo teisumas tikėjimu Jėzų Kristų duodamas visiems tikintiesiems. Nėra jokio skirtumo, kalbama kokios tautybės žmogus ar kokios rasės, nes visi yra nusidėję ir stokoja Dievo garbės, o nuteisinami dovanai jo malonė dėl Kristaus Jėzaus atpirkimo. Dievas jį paskyrė permaldavimo auka, jo kraujo gale veikiančia per tikėjimą. Jis norėjo parodyti savo teisingumą to, kad nenubaudė už nuodėmes padarytas anksčiau, dieviškojo kantrumo laikais, ir norėjo parodyti savo teisingumą dabarties metu, pasirodydamas esąs teisus ir nuteisinantis tą, kuris tiki Jėzų. Tai štai apaštalas Paulius pasako, kad žmogui reikalinga nuteisinimas, tiesa, kuri yra Dieve, kurią mes girdime iš Dievo, pasako, kad mes esame visi nusidėjėliai. Visi nusidėję. Dievo įstatymas, kuris yra šventas, parodo mums nuodėmę. Ir Paulius sako, nieko negali padaryti žmogus, kad taptų teisus Dievo akivaizdoje. Vienintelis dalykas, tai ką gali padaryti žmogus, priimti Dievo teikiamą teisumą, kuris dovanojamas per Jėzaus auką, per Jėzaus atpirkimą. Tai va čia viso švento rašto esmė, visa, kaip tu sakai, kokią vietą užima išgelbėjimo planas, tai ką čia Paulius rašo romiečiams, tai yra viso švento rašto esmė. Ir į tame įeina ir iš esmės Kristaus teisumas. Taip. Ir mūsų bejėgiškumas.
Norėčiau čia prieš tokią citatą perskaityti prie tavo šitų minčių iš knygos Su meilė iš dangaus. Ten rašoma, su Kristumi buvo pasielgta taip, kaip mes verti, kad su mumis galėtų būti elgiamasi taip, kaip jis vertas. Jis buvo pasmerktas už mūsų nuodėmes, kurių jis nepadarė, kad mes galėtume būti išteisinti per jo teisumą, kurio neturime. Jis iškentė mūsų mirtį, kad mes galėtume gauti jo gyvenimą. Ant kryžiaus vyko mainai. Jėzus pasiėmė mūsų nuodėmes, o mums dovanojo savo teisumą. Mes buvome verti mirties, bet jis mums padovanojo gyvenimą, o jis vietoj mūsų mirė. Tai. Jo, bet tas yra labai, kaip sakyti, žmogus nuo pat vaikystės mokomas, kad viską pats gali pasiekti, viskas priklauso nuo tavęs, tu pats, tu gali, jeigu kokių net motyvacijų pasiklausysi, visur tu pats gali, tu čia, tu. Ir staiga visose religijose tu irgi pats ten į nirvanas visokias eini ir taip toliau. Ir staiga žmogus atranda šventąjį raštą. Ir jam pasako, tu pats visiškai nieko negali. Ir tada sako, bet tai yra daug paprasčiau ir lengviau, žinok, tu ir neturi nieko. Tau reikia tiesiog, kaip sakyti, atsipalaiduok ir atsiduok Dievui. Matai, čia įdomus dalykas, jeigu grįžtant, tarkim, prie tos krikščionybės istorijos laikotarpio, kada prasidėjo reformacija, tai iki to, ką galvoju, kad žmogus gali padaryti, tai nusipirkti indulgencijas, nusipirkti atleidimą, panaikinimą tavo bausmės už nuodėmes. Ir netgi buvo iki tokio lygio pasiekta, kad tu galėjai nusipirkti atleidimą dar už nepadarytas nuodėmes į ateitį. Nu, gerai, tu man dabar pasakai, o tai nelygiai tas pats yra dabar. Tada pinigėlį davė, dabar yra tam tikras religinis momentas, kad tu išpažinai nuodėmes ir tau pasakė, kiek tau tu kalbėti maldų. Tada davė pinigėlį, dabar naudoji savo laiką, kad atkalbėtas maldas. Vis tiek atidirbi. Lygiai tas pats modelis veikia. Na taip, tarsi sukalbės tam tikrą skaičių maldų tam tikrų ar poterių, kaip sako, tu tarsi išperki savo kaltę. Taip. Tai yra žmogus pratinamas taip prie tos minties, kad tu gali kažką pats padaryti dėl savo išgelbėjimo. O iš tikrųjų, na, jeigu kalbant, tai matai, indulgencijos, jos jau panaikintos, jų nebėra šiandieną, bet liko vietoj indulgencijų atlaidai, visuotiniai atlaidai arba daliniai atlaidai, kurie vis dar švenčiami yra. Ir esmėje tai ten nelabai kas pasikeitė nuo indulgencijų, kad vis tiek tai vyksta atleidimas nuo bausmių, nuo amžinos bausmės arba laikinos bausmės. Dėl padarytos nuodėmės. Tai žmonės vis dar tiki, kad jie gali kažką patys padaryti dėl savo išgelbimo. Ir kada reformatoriai atrado šitą žinią, nes kalbam, tarkime, apie prisimenus patį Martiną Liuterį, kuris buvo vienuolis, kuris uoliai tarnavo bažnyčiai, ir kaip jis pats sakė, jeigu kada nors vienuoliui būtų duodama išganimas už tai, ką jisai padarė, kiek gerų darbų padarė, kaip jis uoliai tarnavo, tai Liuteris sakė, aš turėčiau būti numeris vienas, kuris už tai turėčiau gauti išgelbėjimą. Bet jis nerado ramybės savo širdžiai, nors jis buvo labai atsidavęs vienuolis, vykdė visus bažnyčios mokymus, nuostatus ir taip toliau. Bet kada jis susidūrė su šventu raštu, tai yra netikėtai atrado bibliotekoje ir pradėjo skaityti, jis atrado tą nuostabę žinę, kad žmogus yra atpirktas Dievo auka, Dievo parūpinta auka. Ir kada jis, kaip skaičiau romiečiams laiškas, jis suprato, kokią žinę Dievas užrašė laiške romiečiams, kad žmogus yra nuteisinamas dėl Dievo. Ir visa, ką mums reikia padaryti, tai tik priimti tai. Kaip, jeigu paskaitysiu toliau romiečiams ketvirtas skyrius, nuo 21 eilutės.
Čia duoda Paulius pavyzdį apie Abromą ir sako, būdamas tikras Abromas, jo ką Dievas pažadėjo, tai jis tenks ir įvykdyti. Ir dėl to, kad jis tikėjo to, kad Dievas galės tai įvykdyti, sako, jam tai buvo įskaityta teisumu. Kada žmogus tiki to, ką Dievas žada, ir žmogus tiki, kad Dievas tai išpildys, šitas tikėjimas, sako, Dievo akise suteikia tau galimybę tau dovanoti teisumą. Ir toliau sako Paulius, tačiau ne vien apie jį parašyta, ne vien apie Bromą, kad jam buvo įskaityta teisumas, bet ir apie mus, nes turės būti įskaityta ir mums, tikintiems tą, kuris prikėlė iš numirusių mūsų viešpatį Jėzų, paukota dėl mūsų nusikaltimų ir prikelta mums nuteisinti. Taigi visi, kurie tiki, kad Jėzus yra ta Dievo auka, kuri buvo paukota dėl mūsų nusikaltimų ir kad jis buvo prikeltas dėl to, kad mus nuteisint, jeigu mes tai tikim, sako, mes turime teisumą, arba kitaip tariant, mes esam teisūs Dievo akise. O jeigu tu esi teisūs Dievo akise, reiškia, esi tu nesikaltas. Tada nėra už ką tave bausti. Tada Dievas neturi teisės neduoti tau įeiti į amžiną gyvenimą. O kad būtų taip lengva. Čia aš iškart pasakysiu, ką turiu meni. Čia kaip žmogui turinčiam problemų su alkoholizmu. Viskas, tu laisvė, tu tik negerk. Tau tiesiog nereikia, tau net nieko daryti nereikia, tau reikia nedaryti. Lygiai taip pat kaip mum reikia atiduoti Dievui viską ir nesiimti savo teisumo. Tiesiog patiem nedaryti. Bet ne. Mums reikia, kaip sakyti, peržengti tokį žmogišką polinkį nuo dėmingumą arba į tai, kad savo teisumą, žinai. Nu, ta prasme, aš įtariu, kad daugelis žmonių nesąmoningai turi tą savo teisumą tokį. Jisai, nu, kaip tiesiog iš nuodėmingos prigimties įkaltas į galvą. Taip, tu tiksliai ir paminėjai, kad mes turim prigimtį, kurioje yra polinkis į blogį, į priešiškumą, prieš Dievą ir į potraukį į tai, kas yra ne tai, kad tiesiogiai būtų, sakykime, prieš Dievą, bet mūsų prigimtis turi polinkį tenkinti kūno poreikius. Ir netgi mes turim posakį, kad tikslas pateisina priemonės. Tam, kad žmogus galėtų patenkinti kūno poreikius, jam tinkamos visos priemonės. O Dievas sako, kad palauk, pirmoji vietoje ne kūnas yra. Ne kūno poreikiai turėtų būti, o tavo dvasiniai poreikiai. Bet žmonės gimsta neturėdami polinkio rūpintis dvasiniais poreikiais. Jie gimsta su polinkiu rūpintis vien tik fiziniais poreikiais. Ir čia susikuria va tas konfliktas su Dievo valia. Bet dvasinį alkį irgi turi visi. Tik klausimas, kuo užkemšami. Taip, daugelis nepažįsta, kas tai yra per alkis ir jie galvoja, kad karjera gyvenime, turtai, valdžia, šlovė, kad patenkinti renginiai. Tegu bus kultūriniai pramogos, tarkim, įvairios ar ne, linksmybės, baliukai galiausiai ar ne, kad tai suteik žmogui prasmę. Bet daugelis eina ir atrando, kad tai yra taip laikina, taip trapu, kad tai nesuteikia tikro džiaugsmo. Bet ne visi atpažįsta, koks tai yra poreikis ir kur iš tikrųjų nueiti, kad patenkintų tą poreikį. Ir Jėzus už tai pasakė, kas trokšta, ateinie pas mane, tas netrokš per amžius. Numalšinsiu visus dvasinius poreikius. Rezumuojant, Deividai, porą sakinių. Tai mes kaip pradėjome, kad šitos pamokos tema yra tikėjimas nepaisant visų sunkumų. Mums šiandieną didžioji kovoj labai svarbu išlaikyti tikėjimą Dievo žodžiu, nes Dievo žodis niekada nemeluoja, jis nesikeičia, jis yra toks pats. Dievo žodis yra tiesa atėjus iš dangaus, kurie atskleidžia mums realybę, tikrovę apie šį gyvenimą. Ir Dievo žodis, jis neprieštarauja pats savo. Dievo įstatymas taip pat negali būti prieš pastatomas Dievo maloniai, nes tai yra tos pat
to paties Dievo dvi skirtingos pusės. Įstatymas išplaukia iš Dievo ir malonė išplaukia iš Dievo. Todėl daugelis krikščionių, nesuprasdami to, jie šiandien prieš pastatį įstatymą su malonė. Biblijoje, Dievo žodyje, įstatymas yra prieš pastatomas nuodėmiai, nuodėmingai prigimčiai, bet niekada maloniai. Malonė įstatymas eina kartu. Įstatymas parodo nuodėmę, malonė uždengia nuodėmę. Mes, nesuprasdami, kas nuodėmė yra, neįvertinsim, kokia malonė mums suteikta. Tai yra dvi tos pačios, to paties medalio pusės. Arba tai yra dvi Dievo charakterio pusės, kurios atsiskleidžia. Todėl labai svarbu, einant Dievo keliu, siekiant suprasti Dievo tiesą, ne prieš pastatyti Dievo pačio savo, o priimti viską, ką mums duoda Dievas, ir dėkoti už tai. Tuo pačiu, ačiū tau, Deividai. Nėra už ką. Klausytojai, kad buvote kartu. Mes lauksime prisijungiančių jūsų sekančią savaitę. Ir aš noriu atsisveikinti, mėly žiūrovai, su jumis. Ir jeigu jums kilo kažkokių klausimų, tai komentaruose jūs galite parašyti arba savo atradimus, pastebėjimus. Tai kaip jūs matote, suprantate, kas yra tiesa, ir arba pasidalinti savo liūdimais, kaip Dievo žodis padėjo jums išlaikyti tikėjimą ir kas dar padeda jums išlaikyti tikėjimą Dievu. Būtų labai įdomu išgirsti. Ir ačiū, kad būnate su mumis. Sudėm. Sudėm.